anksčiau skirti griežčiausią kardomąją priemonę suėmimą ir pagrindai, nurodžiau du pagrindus, tai yra trukdys procesui ir bėgs slėpsis nuo ikiteisminio tyrimo teisėjo, prokuroro, ikiteisminio tyrimo pareigūno. Na, dėl trukdymo procesui, tai byloje yra domenų, kad įtariamasis bandė paveikti liudytojus, todėl yra pagrindas manyti, kad ir būdamas laisvės tai gali daryti. Na ir dar vienas pagrindas, kaip minėjau, bėgs slėpsis nuo iki teisminio tyrimo pareigūno, prokuroro ir teismo. Tai vis dėlto turbūt jau ir žurnalistams žinoma aplinkybė, kad jau po nusikalstamos veikos jisai bandė pasislėpti, nepranešė policijos pareigūnams apie įvykį, taip pat ir jo, na, sakykime, tokie asmeniniai duomenys charakterizuojantis nedirba, neturi šeimos, išsiskyręs ir panašiai. Dėkos agravo. Žmonės. Ava, pats kur sėdėjai? Galia. Pačiam pavyko ištrūkti, ne, iš mašinos? Taip. O žmonos gerbės? Nes dar daug gelbėjau. Prieki nebuvo šansų. Nes viskas tamsu ir labai šalta buvo. Lyg tai liudininkai aiškina, kad pats prie vairo sėdėjo. Nesėdėjau. O žmonai vairuodavo mašiną? Na, jisai neigia, taip. Na, ir iki teisminio tyrimo metu jo klaustas neigia, kad jis vairavo. Ir dabar nurodė, kad ne jis vairavo. Bent jau, sakykime, bylos duomenys surinkti, na, manau, įtarimui pareikšti buvo pakankamai, na, o per artimiausias, sakykime, dienas, savaitės, aš manau, bus surinkta pakankamai duomenų, na, pagrindžiai jo, sakykime, tai, kad jis vairavo ir automobilį ir sukėlė eismo įvykį. Aš prašiau, kad paleistų, nes vaikai mamą infarktą gavo, sužinojęs. Jūs manau? Taip, rašytinių pasižadėjimų, kad niekur neišvyks. O vaikų kiek jūs turite? Aš tėtis esu. O kiek? Vieną, du ką? Du auginu vaikus ir pats viens. Ką? Du vaikus auginu pats viens. O kur dabar vaikai yra? Pas draugę. Tai su žmonėm nebegyvenot? Su kuo? Su Laura. Ne. Oficialiai įsiskyrė jūs, ar ne? Taip.